Aišku, buvau. Kurgi tu buvai? Aš tai... Labas, filmuoji filmą? Kaip sekasi? Ar pastebėjai, kad kai kurie filmai surinka tik 100 peržiūrų per metus, o kai kurie ne 10 tūkstančių per vieną savaitgalį? Ar žinai kodėl? Ar manai, kad geram filmui reikia daug pinigų? Ar manai, kad spec efektus gali kurti tik tai Holivudas? Žinai ką, pasikalbėkime apie tai mūsų kino dirbtuvėse, kino centre Garsas, birželio 21-25 dienomis Panevėžyje. Ir dar, ten pat filmuosime savo filmą, tad jeigu mėgsti kurti, rašyti, filmuoti, vaidinti ir montuoti, būtinai ateik, tau tikrai patiks.